Labą dieną! Šiandien pietų dėžutėje pasigaminsime sveikus, skanius blynus. O svarbiausia, kad tie blynai tai be baltų miltų, be baltų cukraus, o iš migdolų miltų, speltą miltų ir klevų sirupo. Taip pat naudosim daug skaidulų, tai yra obolių, šilauogių, kas puikiai dėrės su mūsų blynais. Mums reikės 200 gramų speltą miltų, tada migdolų miltų 100 gramų, 2 kaimiškų kiaušinių, 5 šaukštų valgomųjų klevų sirupo, pieno, aš siūlyčiau naudoti augalinį pieną, geriausiai rinkitės migdolų, sojų, ryžių, tai naudotume 200-300 ml ir žinoma, kepimai naudosim gi sviestą. Kaip minėjau, bus daug skaidulų, tai vienas iš jų yra obuoliai, tai rinkitės 2-3 obuolius, geriausia tai natūralius, kaimiškus, jeigu turit. Mes turim šviežių šilaugių, kurios puikiai dėrės papuošimui, galite įdėti ir tešlą, jeigu mėgstate. Taip pat dėsim truputėlį cinamono ir pagardinsim mėtų lapeliais. Pasiimsime indą, kuriame viską išmaišysime. Susidėsime miltus, kiaušinius, pienuką, klevų sirupą, truputėlį cinamono, įtarkuosime obuoliuko, galima ir suspjaustyti mažais kubeliais ir eisime išsikepti viską. Kepimui naudosim gi sviestuką, tai pats geriausias, sveikiausias ir skaniausias, o ypač blynams. Taigi, turim paruoštą tešlą, sviestukas ištirpsta ir po truputį formuojam blinelius, dedam į keptuvę. Nuo mūsų tešlos, į kurią būtent įdėjom kitokių miltų, neišsigaskit, kad ir tešlos struktūra truputėlį kitokia. Jis gali būti truputėlį porėta, tie blinukai labiau pusti nuo migdolų miltų, bet tai tik skaniau. Išsikepėm labai skanius blynus ir kas dar mums liko, tai jo obuolys. Tai ką mes padarėm į mūsų pietų dėžutę priešpečiams, susipjaustėm obuolį, įsidėjom dar šilaugių ir pietausim kartu valgydami skanius blynus. Juos galima valgyti tiek šiltus, tiek šaltus.